Naktis, kokia naktis, žiema, kokia žiema, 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 snaigės veidą bučiuoja. Mili draugai, aš esu Nėrius Pečiūra ir štai rankoje laikau savo naująjį albumą Vakarai mums padės. Dveji metai prabėgo nuo tokio naujo, tokio rimto albumo su originaliomis dainomis pasirodymo, tai buvo 2019 metais. Prabėgo pusantrų metelių ir štai dabar naujas darbas Vakarai mums padės. Fizinį albumą aš metu iš kadro ir dabar, kai apie jį kalbėsiu, tai jisai galbūt albumas kažkokiu elektroniniu būdu pasirodys čia kadre, nes tokie laikai albumai leidžiami ne tik fiziniu pavidalu, bet ir skaitmeniniu. Vat šitas naujas albumas Vakarai mums padės jau pasirodė YouTube, jį galima pasiklausyti. Taip pat arba artimiausių metų pasirodys Spotify'uje, arba jau pasirodė. Jisai tiesiog yra aprauvintas, aprauvet, žodžiu, patvirtintas. Tik tai ten yra skaitmeninis techninis klausimas, kada jis bus įkeltas į Spotify'ų. Žodžiu, aš nežinau, galbūt jis jau ten ir įkeltas. Aus pats asmeniškai Spotify'aus neklausau, bet labai gerbiu žmonės, kurie klausosi muziką per Spotify'ų, per šitą platformą. Tai jiems ir įkeltas tas albumas į Spotify'ų. Albume yra 15 dainų, yra ir visiškai dar niekam negirdėtų dainų šitame albume. Jūs pasiklausykite, ten yra iš visų tokių originalių eksperimentinių dainų, kokių galbūt koncertuose niekada ir nedainuosime. Va, o jeigu kalbėti apie koncertus, taigi labai greitai šį šeštadienį, vasario 19-ąją, aš visus kviečiu į šito naujojo albumo Vakarai mums padės pristatymo koncertą, kuris Vilniuje įvyks, kaip minėjau, šį šeštadienį 20 valandą Žirmūnuose, Lakūnų gatvė 51, nuostabiame pabe, kuris jau tapo tokiu nedideliu roko klubeliu, 3 pap ir, žodžiu, visus kviečiu apsilankyti. Adresas Lakūnų gatvė 51, jeigu dar neminėjau. Va. Žodžiu, mėly draugai, bus labai linksmas vakaras, bus koncertas, bus šokiai. Koncerte dalyvaus ir elektroninės muzikos atlikėjas Kooperatyv. Koncertas vyks gal 3 valandas, gal dar daugiau. Žodžiu, žiūrėsime vietoje. O dabar aš noriu jums padainuoti dainą. Viena iš dainų, kuri yra naujame albume ir vadinasi Naktis iš okeano. Iš okeano kyla vėjas, iš okeano pakraščių. Naktis dainuodama atėjo padangių vieškelių plačių. Naktis dainuodama atėjo padangių vieškelių plačių. Sakyk, juodoji viešnia mano, apsinakvojusi kalnuos, ką šitas senas okeanas iš savo dugno išdainuos. Ką šitas senas okeanas iš savo dugno išdainuos. Štai tokie nuostabūs yra šios dainos žodžiai, čia yra poeto Juozo Tysliavos, turbūt pats garsiausias, pats gražiausias eilėraštis, Naktis iš okeano. Ir šitą dainą, labai šitos žodžius, šitą eilėraštį labai mėgdavo skaityti mano tėvas, tėvukas Petras Pečiūra. Jisai taip grožėjosi šito eilėraščio metaforomis, gylių prasmėmis, va, kad man tai įstrigo į širdį ir aš, taip sakant, šitą dainą jau, šito žodžius jau nekartą esu bandęs pritaikyti prie jų muziką, bet man atrodo, tik dabar pavyko. Bet kokiu atveju šio šeštadienio koncerte vasario 19-ąją Žirmūnuose 3 pabe šitą dainą mes, nepaisant to, ar norės publika, ar nenorės, mes šitą dainą dainuosime mažų mažiausiai 3 kartus. Ant visų staliukų pabe bus išdėliotas šitos dainos tekstas, kad visi galėtų kartu dainuoti, mokytis šitos dainos tekstą, nes mano nuomonė jis yra nepaprastai gražus. Žodžiu, mėly bičiuliai, mūsų laukia labai linksmas vakaras šeštadienį.
Žirmūnuose 3 pabe. Koncerto pradžia 20:00. Iki pasimatymo.